vagystę Švėkšnos klebonijoje išduoda išdaužtas langas, užkaltas medinėmis plokštėmis. Būtent pro jį ilgapirščiai pateko į kleboniją. Kai kunigas laikė mišes šalia esančioje Šventojo apaštalo Jokūbo bažnyčioje. Vagys įsibrovė į klebono Sauliaus Katkaus kambarį. Išpjovė seifo duris ir nugvelbė pinigus. O klebon? No. O Jėzus Marija. Basarmatė. Basarmatė. Ani pirštus nudegtų. Matė, ten vieni nešius į kalėdas. Visi neš kalėdas prieš kalėdas. Buvo visai labau. Ir jie matyti nuvaktavo. Jis apnato daug pinigų. Žmonės nebebėjo, ne velnio, ne dievo. Nu, o ką reikia sakyti? Niekas niek nebebėjo, nu čia baisu. Tai pagalai prūdą. Į maišą ir į prūdą, aš tik sakyčiau tiek. Nes pas mūsų niekas nebuvo. Kaip jokielnių tvirtį, nu, buvo čia, kas sustrubuliau, tegu gaut vagis. Klebonijos kieme klebono BMW. Klebonijoje iš kamino rūksta dūmas. Pats klebonas prisipažino esantis viduje. Tačiau su žiniasklaida bendrauti atsisako ir durų nedaro. Po vagystės kunigas pranešė, kad pasigedo daugiau kaip 11 200 eurų, 124 JAV dolerių ir 2000 Baltarusijos rublių. Bet vėliau persigalvojo, esą ilgapirščiai pavogė tik 500 eurų. Tyrimo metu yra kintančios situacijos ne tik įrodymų prasme, bet ir dingusių daiktų. Būna, kada žmogus pasako, aiškiai žinodamas, ko nėra, vėliau prisimena, kas dar buvo dingę, bet to paminėtų. Būna taip, kad praneša apie dingusius daiktus, bet vėliau juos randa. Tai šios situacijos aš jums daugiau ir nekomentuosiu. Tai jums nekelia įtarimo? Na, sunku pasakyti. Kunigai, žinai, geriau. Nežinau, aš nežinau. Apskaitos tai neveda? Nu taip, apskaitos neveda. Galbūt jis pats išpūtė tą reikalą, aš nežinau čia. Galbūt. Ar nesuskaičiuoja, apskaitos tai neveda bažnyčia ar veda? Turi vesti. Kaip paprastas žmogus, mes visi vedam apskaitą. Tai aš nežinau čia. Kaip šį ir iš tikrųjų. Bet kas apvogė, tai turbūt klebons ir žinot pats. Įdomi. Kasininkų matyti neturiu, gal užmirškį. Gal užmiršo, kiek turėjo? Kiek turėjo, gal užmiršo. Gal. Nežinau, kaip kas sakant, neįlysi į kino kišenkį, kas turi, žinot. Teigiama, kad kinologų šunis ilgapirščių pėdsakus atsekė iki miestelyje esančios automobilių aikštelės. Čia vagišių nelikė nė kvapo. Švėkšno seniūnas įsitikinęs, vagišiai nevietiniai. Kiek aš savo bendruomenį žinau, kad nelabai galėtų. Ir dar pas kleboną, dar ten kur kaip kitur, dar nieko, bet vis tiek. Dar aš skaitau, kad dar yra sąžinės ir padorumo. Į kleboniją bandyta brautis ir anksčiau. Gruodžio 18 dieną įtariama tie patys vagys išlaužė klebonijos duris, tačiau tada nieko nepavogė. Reporterė Gintarė Butkienė, Švėkšna.